buhalterinės apskaitos įstatyme įmonės vadovybė, konkrečiai įmonės vadovas, yra įpareigotas sukurti ir patvirtinti apskaitos politiką ir nuolat ją vadovautis tvarkant apskaitą. Tai yra tikrai nemenkas iššūkis tiek pačiam vadovui, tiek ir toje įmonėje dirbančiam buhalteriui sukurti, nustatyti taisykles, metodus, kad atitiktų tiek ir verslo apskaitos standartų nuostatas ir būtų taip pat atsižvelgta į pelno mokesčio įstatymo reikalavimus. Apskaitos politikos programa yra tikrai lanksti, labai efektyvi ir šitas produktas leis įvertinti bet kurios įmonės specifiką, taip pat ir koregavimus, kurie galėtų būti daromi dėl pelno mokesčio. Man pačiai asmeniškai teko išbandyti šitą produktą ir kruopščiai pasidarbavusi apie 2 valandas, sukūriau puikiausią pavyzdį, parengiau ir aiškinamąjį raštą, kuris galėtų būti finansinio ataskaitų rinkinio dalis. Tai buhalteriam tikrai labai gera žinia, nes pakankamai nemažai laiko, taip pat ir daug vargo jie patiria, kurdami aiškinamąjį raštą kiekvienais finansiniais metais.